Nes aš negaliu įsivaizduoti, kad, pavyzdžiui, 20-24 metų kadencijoje aš būčiau galėjus sakyti, kad aš nežinau, kas tam Seime darėsi. Tas ten nėra, žinai, atšokit man manęs, ko jūs Ir manęs aš klausiat? nebenoriu. Nes tave vertina pagal kitus kriterijus, jo, aš apie tai esu kalbėjęs, tipo, tavo rinkėjai renkasi politiką pagal kitus kriterijus. Tipo, paint time. Tipo, jeigu įsivaizduokim, yra įvairūs kriterijai, ten nežinau, kaip čia reikia pavaizduota, reikia sugalvoti, kaip pavaizduos, net ne kreivė, rinkėjas Tomas, pavyzdžiui. Ir jam svarbu, kad politikas būtų, žinai, nežinau, galim paimti ir mane, tarkim, Tomas, paimkim. Jo kriterijai, žinai, yra atsakytų į klausimus, pavyzdžiui. Vienas iš kriterijų man, kad atsakytų į klausimus. Gal taip greičiau bus. Taip. Politikas atsako į klausimus. Politikas atsako į klausimus. Vienas, žinai, iš kriterijų yra. Man svarbu, nes jeigu neatsako į klausimus, kaip mes galim, žinoti, už ką jis stovi, ar kaip galim jį atskaitomų laikyti. Ten, nežinau, tada principinė pozicija už vakarų civilizaciją, o ne ruskyną, pavyzdžiui. Tipo, tokia drąsi labai pozicija. Aš nenoriu ruskį mir pas mus Lietuvoje. Žinai, turi porą kriterijų, pavyzdžiui. Ten yra jų daugiau. Kad, pavyzdžiui, ištikus kriziai išlaikoma moralė ir teisė, pavyzdžiui. Tarkim, nežinau, kažkokia, aš nežinau, kaip čia suformuoti, bet tarkim, žinai, kad jeigu, partijoje koks nors pedofilas, žinai, kad išmetam jį iš partijos, leidžiam teisėjam teisti, viskas tiesiog. Tik noriu paminėti, kad Tomas labai blogas vardas. Kaip tu drįsti? Kaip tu tokį drįsti? Tada turim, padaryk, kaip ten tas pala, tu padaryk klaidą gaidį. Ne, kaip ten tas pala? Šitą tu padaryk klaidą, pidrė. Šitas. Čia tai padaryk klaidą. Tai tada turim Remi, turim rinkėją. Turim kitą tada rinkėją, Remi. Ir tada jam rūpi šiek tiek kitokie dalykai. Pavyzdžiui, jam rūpi svarbu ne konservatorius. Pavyzdžiui, tiesiog toks kriterijus yra, legitimus toks kriterijus. Kai pas vieną gali būti žmogų normali pozicija, kai pas normalų bičą, o nesu gaidiška kiepka, yra pozicija, pavyzdžiui, politikas atsako į klausimą, pas gaidžius gali būti pozicija, gerai, sorry. Ne, bet pas kitus žmonės literaliai netokia gali būti pozicija. Pavyzdžiui, svarbu ne konservatorius. Ir tom nesibaigia, žinai. Tada gali būti ten, kokia dar gali būti pozicija, tarkim. Ir čia neironiškai, pas kai kurios žmonės yra tokia pozicija. Kai kuriems gali rūpėti ten, nežinau, stiprus arba stumia ant konservatorių, ant valdžios, gal taip labiau pasakyti. Tai nėra kažkoks kriterijus, kad tam tikrą poziciją tu turi turėti. Bet svarbiausia, kad patenkini emocinį kažkokį dalyką ir stumi ant žmonių, kurių tu nekenti. Pavyzdžiui, gal konservatoriai priėmė kažkokį sprendimą, kur tau tiesiog, nepatiko labai, ar ten surezonavo kažkaip emociškai. Ar ten per ilgą laiką tu žiūrėjai OPTV Orlauską, kaip ten konservatoriai yra blogi. Ir tu nekenti jų. Ir tu nori, tau faina yra, kai ateina kažkoks politikas pas tavį kaimelį ir pasako, kad jie blogi yra. Jie duhai ir jie blogi yra. Tau patinka ir tu už tai balsuoji. Nes ne tik jie kažkokią poziciją turi. Tu gal paskui sakysi savo draugams ir panašiai, man jų ten politika svarbi, ten protingi žmonės ar dar kažką. Bet tu realiai nevertinti, nežinai, kaip atskirti, ar protingas ar ne. Tau patiko, kad ant konservų stūmė, ar ant valdžios stūmė. Ir dėl to tu už juos balsavai. Ir yra daug tokių, tarkim, kriterijų. Ir tas yra dalykas. Tada mes, kai turėsim, pavyzdžiui, Šimonytę, kuri labai retai net kada iš kažką pakritikuos, ypatingai ten, kad rinkiminė kampanija būtų, kad stūmė ant socdemų.
kas be netgi, visai neblogai gal ir turėtų veikti kažkiek, bet, tu turi turėti ir savo viziją, ir kryptį, ir panašiai, tada tu turi atsakyti už savo veiksmus galų gale, už savo žodžius. Iš tokių dalykų jos rinkėjai, tokie kaip Tomas, tikisi iš politikų, už ką jos balsuoja. O vat tokie rinkėjai kaip Remi, kuriem svarbu ne konservatorius, arba svarbu, kad stumtų ant konservatorių, arba tenais, kad būtų stiprų, žinai, nebijotų sakyti teisybės. Tokie kriterijai, net nesigilinant, kas yra teisybė ar ką, bet kai tavo galvoj, tavo kriterijus yra, kad nebijotų sakyti teisybę, kaip tu ją supranti, tai nėra kriterijus, pagal kurį, nes, ar Šimonytė bijo sakyti? Šimonytė nebijo sakyti teisybės. Labiau negu bet kurie iš šitų, net nevertinant ar teisybę ar ne, bet tarkim, tie žmonės nebalsuoju Šimonytę, bet pabalsuoju už kitą politiką. Ir tada nutinka kažkoks įvykis. Pavyzdžiui, partijoje, žinai, nusikaltėlis šūdmaišis, ryšiai. Dabar tie rinkėjai, kurių kriterijuose, kai jie rinkos balsuoti, yra kažkokios moralinės vertybės, principinės pozicijos, labai aukšta atskaitomybė. Jie pažiūri, čia kažkas neiškaus daros. Jiem iš karto tas politikas turi aiškintis, nors dar nėra nei tyrimo rezultatų, nei nieko, net kaltinimų nėra. Bet vien įtarimas jau kelia nepasitikėjimą ir jie iškart kelia klausimą, jau tam politikui biškai pizdėts yra. Ir va Šimonytė pasakytų tokią nesąmonę, kaip aš jau nesusijus, klauskit Seimo. Jos rinkėjai ją išrinko, nes jie kitus kriterijus vertina. Ne, tu negali tokios nesąmonės pasakyti. Tu atsakai už tai, tu premjerė, ką tu čia nusišneki? Kodėl tu šitaip net nelogiškai mintį pasakei? Nes tiem rinkėjams svarbu, kad politikas logiškai mintį sakytų. Tada grįžtam prie kokio Žemaitaičio. Šūdmaišis, schemos ir jo rinkėjai net minties neturi, kad reikia jį kritikuoti už tai. Nes tarp jų kriterijų nebuvo nei vieno šito dalyko. Kad jis turi ryšių, reputaciją turėti, ar kažkokią vertybę, ar atsakyti už žodžius. Nebuvo tarp kriterijų. Buvo kriterijai, kad stumtų ant konservatorių ir ten keli dar kokie tupi. O jis viską tą toliau daro. Tai jis jų akyse, tų rinkėjų akyse, jis nepasikeitė visiškai. Už ką jį kritikuoti? Tai jis toks buvo, jo, gal prisidėjo ten tie nereikšmingi dalykai kaip mafijos šleifas, ten amoralumas, bet mano kriterijuose, mano pasaulėžiūrai, tie dalykai, nieko nereiškia. Čia tik konservatoriai bando apjuodinti jį dalykais, kurie nesvarbus. Arba tada jo atsiranda ten, konservatoriai, autizmas, dar kažką. Nes esminiai dalykai, kokie buvo tavo vertybiniai sistemai, tai jie tai nepasikeitė. Žemaitaitis vis dar nebijo kabutėse duhinti visų, jo, vis dar stumiant konservatorių, tipo, jo, ir tada mes turime tą tokį net nedvigubą standartą. Tiesiog Šimonytė tą ir sako, aš net neįsivaizduoju, kaip aš galėčiau tokį dalyką pasakyti, nes taip, tavo rinkėjai tave laikytų accountable ir jie reikalauja iš savo politikų daug aukštesnės kartelės. Žemaitaičio rinkėjai visiškai kitų dalykų reikalauja ir jis juos toliau daro. Ar jis ten įstatymą pažiūrė ar dar ką, jo rinkėjai niekad nebalsavo, niekad nebuvo svarbu, kad įstatymo nepažeistų. Ne. Buvo tiesiog primityvūs emociniai poreikiai, viską, ir juos toliau atliepė Žemaitaitis. Čia aš labai išsiplėčiau, bet man atrodo, tai paaiškina labai labai gerai, kodėl, atrodo, vienas politikas paperdžia ir jį jau nukencelina, kitas politikas legit ten, ką tik nori gali daryti. Ir nieko jam nėra. Nes rinkėjas ne to tikisi iš to politiko ir už kitus dalykus į tipo atsakomybės iš jo reikalauja. Bet, žodžiu, gerai. Noriu apie tai kalbėti. Jo, ir iš viso ten kažką daro, aš nežinau, ką jie ten daro. Ir beje, jo, tų kriterijų, aukštas, gražus, jaunas. Aš spėčiau, kad 95% žmonių kriterijus turi tiesiog tragiškus. Taip, 95%. Mažytė rinkėjų mažuma iš tikrųjų skiria pakankamai laiko, kad apmąstytų, kokie tie yra kriterijai iš viso, kodėl jie turėtų būti tokie, kokie yra, ir tada pagal juos žiūrėjo debatus ir pagal juos atsirinko. Aš sakyčiau, čia antiek mažuma, kad netgi didžioji dauguma, kur balsuoja, pavyzdžiui, už ten Laisvės partiją, ar konservatorius tos pačius, jie irgi turi techniškai labai menkai tos apgalvotus, tarkim, kriterijus, kurie galbūt, aišku, teisingesni bus, bet ne taip gerai apgalvoti. Irgi bus, kad Aisos demai duhai, Aiten Žemaitaitis duhas, bet jie negalės net paaiškinti, kodėl duhas. Daugeliu atveju.
Nes mes prisimena tos visus interviu Vox Popo, ten, kur atlieka, ten žmonių gatvėje paklausė, už ką balsuosi, pažinu ir kodėl. Ir jie duoda priežastis, kur tu galvoji, holy shit, tu balsuoji už konservatorius, arba ten, už toj pusė esančius, tarkim, politikus, liberalus ar dar ką, bet priežastis, kurias žmonės duoda, argumentus, yra tiesiog ant tiek retarded, kad, atrodo, gal čia prigavo ir tu jaudinės, bet, tai brain dead tiesiog. Tai jo, aš požiūrį turiu tokį.